nesikeisim sėdis ir šiandieną, kai matot, aš vėl esu prie mano akvarijų ir kai matot, jis jau yra antroje dalyje. Ir aš jį perkeliu, bet jis vėl skelėtas, kaip ten čia yra buvo. Tai matot, čia biškiai šitai, vat, sistema yra biškiai perimta. Ir... jo. Ir gal šitai yra vieta visiškai pilnai iškasta iki pat bedroko, tai aš pagalvojau, kad šitai jau perimt, reikia perdėti čia per tą laiką iškasę, kai aš stačiau savo fermas. Ir kaip matot, čia tai yra kaip ir jau tokie... čia buvo tik tauno, kaip jau tokie pilni beveik. Kai šitą iškas šitą duobę, reikės man viską susirinkti maždaug ir jo. Beje, kai daugelis man siūlo šitų pastatyti su tas void pipais, tipo kad... tai kas yra nereikalinga, kad išmestų, ta prasme, ten į tuos tiesiog ištrintų, bet esu tai, kad man cobblestone'as yra ir bus reikalingas, kadangi aš turiu planų, ką aš noriu padaryti su juo, bet dėl to aš jį ir jo neištinu, aš jį neišmetu, kadangi man jau kaip ir reikės, bet jo. Dabar taigi, kaip ir kuojate, prašau, taigi jums parodžiu, kas yra namas kuori. Ir, wow, lags, fuck lags, ok. Ir dabar visų pirma, kai matot, aš turiu 11 torčių, nežinau kur padėjau, ai, jau tiksliai. Ir be to mano šitas matot pikeksas, čia yra efficiency, kad yra mano pikeksas, tas kur buvo šitą 30 levelių. Bet per visą tą kasimą ir dar per kasimą, kurį padariau čia, tai parodžiu kambiriukas. Čia aš kasiu už kadro, kaip sakiau, ir čia yra tušis kambirys tiesiog. Per visą šitą kasimą iš tiesų man pikeksas šitas nuėjo iki 270 durability, išnaudoju virš 1200, jo, tų, beveik 3300 tų beveik blokų iškasiu su pikeksu. Ir praktiškai yra visiškai sunaudotas beveik, nu, vis dar jis gyvas kaip ir, tom armorai iš irgi jau paviškim. Ir jo. Būtų aš kaip pasakiau kartu, aš šis net nebuvau įeit, net atsikapojau tai iš širdžių, aš negavau kaip ir praktiškai. Šitas vis dar man neaišku, ką jis daro, bet buvo siūlymų jį pasigamint, taip ir nesportu, ką jis daro. Ir turiu fedą, o lemba, aš taip visai pamiršau, buvau radęs šią dungeonę už tą radęs knygą. Labai fainas dalykas šitų, bet čia gal labai labai senai. Ir faklaga. Prašta, kad liekus kopijai. Ir dabar taip, ką aš noriu pasidaryti šitą dabar, aš visų pirma, aš tarsiu, kad... ir aš ką tik užmiršau, ką aš norėjau pasakyti, kadangi ką tik buvau sustabdęs porą minučių. Aš ką tik pamiršau, apie ką aš kalbėjau. Karočiai dar bus su Lucky Walkais bus, bet aš prieš tai turiu dar kitų porą dalykų pasidaryti, prieš tai kas bus su Lucky Walkais. Tai pirma, man neskeletas artyvis yra pavirtis, kad neskeletų taip vienas iš pliusų, atrodo gal jūs grįžta, gal ar ne. Ir visų pirma, dabar darau plagų. Gerai, auksų turim, tai bus blokų ir aš turiu padaręs tą kambarį dar Lucky Walkam, tai aš turėt ne kambarį, tiesiog ištikrėsiu mažų duobę. Taip, ir dabar aš su ką aš noriu padaryti, dabar reikia pasigaminti daugiau potion. Nes plaukai dabar reikia važiuoti apie tuos zorsus. Bet to kažkuriam žmogui buvo nesusipratimas, kodėl aš vis vadinu zors, o ne horse. Dėl to, kad horse reiškia su arkliai, o zors yra to arklio pavadinimas. Aš neturėjau omeny, kad čia horse, tiesiog čia jų tos pavadinimas. Kaip ir pavyzdžiui, aslo asilas ar kažkas sako tai. Kažkas sako, jo. Tai čia yra zorsas, toks jų pavadinimas. Nesakykit, kad čia klaida, kad jie turi būti horse, nes aš žinau, kad yra horse, bet jų pavadinimas pats yra zors. Tai, dėl to yra zors. Ir fuck, aš jisų išturėjau už kadro dar šitų prisibrynę, bet aš taip pamiršau. Jo. Gerai, jisų man reikės dar vieno juodo ir... palauk, vieno juodo... reikės man palaukti dabar dviejų... trijų juodų ir dviejų baltų man reikia dabar. Jo. Trijų juodų ir dviejų baltų. Wow, lags, okei. Ir kaip man varėdami išėjęs iš to, kiek turiu dabar. Lalalala. Gerai, kad gauti visų pirma vieną baldą, man dabar trūksta vieno dar juodo. Čia sviškis su šitais paušinais, aš žinau, arba aš eisiu filmuoti, arba gal livestreamą darysiu, kaip šitą rinksiu, bet nežinau, kadangi aš bandžiu livestreamą, labai lagas yra. Man atsipačiai nelagina, žodžiu, 100 FPS'ų, bet tai per patį streamą lagina, aš nežinau kodėl, bet jo. Ir visų pirma, man dabar reikia pasigaminti iš šitos širdies Essence of Darkness. Tai man palaukai, reikės dabar jų trijų. Jo, logo 3 ender... smak, aš negaliu išleisti jų 3. Ah, geročiai. Taigi dabar aš neišleisiu jų kaip ir man dabar reikia... lalala, pasiimt dar vieną dalyką, kuris yra gan biškai dabar neįtema, bet man labai reikia ir fuck. Lalala, palaukai dabar, kuris tai va. Digital save, okei. Taigi man reikia chesto ir crafting table. Man atrodo, turiu crafting table ir pasi chesto, jo turiu 4, šitai negu turiu 3. Ir čia yra dar iš vieno modo, kurį jau sakiau per praeitą kartą. Kad štai taip, digital XP, save terminal. Ir kaip žinot, šis dalykas, jis visas juodas, ai nu.
Jisai toks dalykas, kad pavyzdžiui, aš galiu į jį sumest visus savo XP iš tiesų. Store. Zero. Nepalauk, store. Jo. Kaip matau, aš dabar turiu 0 XP, bet 1 XP yra išsaugoti štai čia. Tai dabar jeigu aš pavyzdžiui suvokiu, kad kažką veikdamas, jeigu mirsiu, aš tu savo XP neprarasiu ir aš jų neturiu būtinai sunaudojant tų daiktų, kadangi man dabar jų naudos kaip ir nereikia. Aš maždaug tai tada, kai sunaudosiu šitą pikeksą, padarysiu dar vieną 30 levelio, kai šitą sunaudosim, tada bus maždaug gerai ir jo. Bet šitą kartą aš imsiu, maždaug kai sunaudosiu šitą, arba kaip su kažkokio kovos, šitą imsiu kartą. Ir taip, visam man dar reikės dabar šitą pasiimt, šitą ir jo. Dabar palaukit, mes dabar turim du, tai aš galiu pasikaminti du paušinus iš to, palaukit, galiu turim šitus du kaip tik. Reikia man palaukit dabar taip, taip ir taip. Galiu turim du Essence of Darkness. Dabar reikia, palaukit, Essence. Reikia Essence Man of Undead. Gerai, palaukit dabar, kiek čia jų reikės. Palaukit, gerai dabar palaukit. Bus gerai, turim vieną baltą jau turim. Ir gerai, vieną baltą. Taip. Reikia dar vieno juodo man. Ar ne, ne, palaukit. Čia man jau reikia dar vieno juodo, bet aš interpelu kaip ir nebeturiu, reikia laukti nakties. Tai maždaug dabar užteks kol kas tiek, kiek turim. Ir lempam. Bandrai jo, taip ir padarysim. Reikia dar padaryti taip, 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 gavom vieną baltą, light, ir dabar reikia šitų darkness, ir... Jip. Taigi man dabar reikės dar vieno light ir dar vieno darkness. Ir ką man jį reikia yra tiklingi, tai kadangi kad aš noriu pasigaminti Pegasą. Ir... Visų pirma, tai reikia paversti juodu, kadangi man reikia dar vieno juodo. Tu tiesiog tegul ir būna šikšnos sparnis kažkoksai. Tuomet reikia pasiimti sedalą, atro sedalą čia turėjau, 3 atro, ai 2, ok. Ir... Reikia dabar apsidėjusi taip, taip. Ir man dabar reikia... Palaukas su džipe, kur ačiū dievui. Jūsų toks lėtas. Ir... Reikia man pakilti, žinau, kad reikia... Wow, mano džipe, ką žiūrėk, kaip kelia jį. Tik žiūrėk, su džipe, kur tai žiauriu, žiauriu skelimas yra viršų. Aš kilu žymiai greičiau žiūrėk. Maždaug dabar manau gerai. Palaukit dabar reikia taip ir jam sumaitinam gėrimą šitą ir... Ha, cool, yeah. Ir tai yra faina, kadangi aš dabar turim Pegasą. Tas yra vienas tų retesniųjų jo arklių. Ir yra dar su juodas Pegasas, kad gaut juodą Pegasą reikia baltam sumaitinti juodą gėrimą. Tai man reikia dabar dar vieną baltą, kad paversti į... Dai, antrą. Į baltą Pegasą. Ir dar vieną juodą, kad paversti baltą į juodą Pegasą. Tai bus taip šviesos, tai kažkaip tai palaukit, atrodo, kad jiems yra šviesa simbolizuoja kitas tamsą. Tai mes turim baltą į Pegasą. Iš tiesų aš galėčiau, kad ir šitą paverst į juodąjį, bet aš noriu, tarsme, tą, geriau paversiu. Ok, bet koks čia yra... Jo, čia bus paprastas, turime atgal mūsų du buteliukus. Ir kaip ir baigta. Labai kažkaip galima vimt baldumą, tai pamiršau, kaip atrodo... Sakė su dešiniu klavišu, bet aš abejoju, nebandžiau bendrai, bet kažkaip, nežinau, bijau bandyti šis ant arklio. Kadangi yra, kaip manas, 15 tik gyvybių turištus Pegasas, tai... Svaržiu, kad tik visai nebogas, kad aš atėjau į namus ir pradėjau labai garsiai kalbėti, tai... Iškis, sutidžiu, bet to, kaip matot, aš išlipęs, aš atsirdau už sienos, tai yra bugas. Ir jo, dabar tu būsi nebe Zors, o Pegasas. Taip, bet dar maždaug mano su šitų arkliais kaip yra kaip ir baigti, taigi turim dabar mes vieną Battle Horse, arba karo tas arklys. Bet čia, nu gerai, bus išiksnuot, nes taip ir paliksiu, dabar man reikia, bus, panašu, čia su išten, tik tai, kad bus lyg baltas su tokiais juod, nu kai iš to, čia bus toksai arklys, kad juodas, su raudonais sparnų galas iš visokio man bus. Ir tai bus Pegasas, juodas, bet aš turiu 50 arbūzus. Tai yra gan mažai plakotų žaugoje varbūzai šitie, ar ne? Ne visi. Ir kitos ar kai ką parodys, ko dar neparodžiau. O ten beigų žaugo. Kad aš padėjau šitus, kad būtų lengva atsudinti. Ir šitų žinau, kad galima padaryti kažkaip tai su pipais visą šitą sistemą. Tik tai plakotų dabar ten... Obsidienė, nekliai su pipais. Taip kažkaip tai jas padėti ir jie vos užaugusius tuos... Pavyzdžiui, šitus kakusus iškart nuėma. Ir man kažkaip labai lagint pradėjo. Ir...
Esmė ta, kad aš tą daiktą galiu pasidaryti ir aš esu bandžiau savo tiesavimo pasaulį, bet nelabai gavos, kadangi dėl to, kad kaktusas tiesiog nebeaugo kažkodėl iki to taško, nors pralaukiu gal pusvalandį, bet tiesiog nebeužaugo ir tiesiog jo, tai nežinau. Gerai, tai maždaug dabar baigiam su mano arklyštais ir dabar aš noriu eiti prie arkliblokų. Kaip ir, jo. Ir po to aš dabar kaip ir XP savo nebeturiu, tai kad dabar štai reikia nusijim padėti čia. Ir dabar esmė ta, kad jeigu gaučiau kartais witherį iš to daikto, tai su yra gan blogai, bet jeigu gaučiau witherį, tai aš manau, kad aš pasijungčiau į peaceful. Kadangi ir vėl ta easy, kadangi kad witheris dingtų, kadangi aš tiesų, kad nužudyt witherį, iš tiesų man reikia gauti wither tų skalų. Ir jeigu aš tiesiog praskipinsiu iki dabar, kad gautų witherį, tai kad bus aš nelabai įdomu netgi, nu, bet aišku, galiu tai padaryti. Ir jo, bet tai, o čia tokia labai įdomi situacija, kadangi jeigu aš pavyzdžiui dabar pasilikčiau witherį, tai man tektų, kad witherį nužudyt, man reikėtų labai galingo kardo, o kad reikėtų ten galingo kardo, man reikėtų jį atsinešti. Bet jeigu aš ten atsidėčiau galingą kardą, yra šansas, kad aš mirsiu ir aš tą tą kardą prarasiu. Tai čia yra tokia dvipusė rizika, jis yra. Arba aš nainu su geru kardu ir mirštu, arba aš nainu be gero kardo ir atsiranda vidaris ir vis tiek aš mirštu. Tai tokia labai situacinė kokia. Arba aišku nainu be nieko ir neatsiranda vidario ir viskas ok. Dar geriau toks. Tokį galima pasirinkti. Tai ir dabar aš maždaug savo visus itemus sumesiu, į kurį čia galima sumesti. Tarkim sumesiu savo visus itemus štai čia. Kur man nereikės. Bet ir lanką pasirinksiu iš tos daiktus, galime išsimest visus. Tai dabar aš nežinau, ar man nenori pasirinksiu pieno. Štai backpacką, jeigu tai pasidės strėlės, laikrodį ir degtukus. Ir maždaug pasiliksim arbūs. Jo. Tik dabar aš praktiškai rizikuoju savo šitu vat ir šitu bei mano lemba. Gal žinom, paliksiu ir savo šarbus, pasiliksiu tik džipeką, kadangi aš dabar, esu čia yra XP numuotinis, aš gal ir jos išsisaugosiu. Nebent gal aš turiu, tiksliai, turiu šinų armorų, kur man kaip ir nereikia. Galiu imti šitą ir šitą, bet. O aš tų neimu, kadangi jie eis mano armorų kolekciją. Taip mes dabar būsime tokį, va. Aš man yra svarbiausia turėti yra džipeką, kadangi jeigu atsirastų tas šūdas, kur skilė žemį. Ir aš vos ką tik neišėjau be pačių laki blokų. Ir dabar taip laukit, reikia, kad dabar gauti laki bloką, man reikia turėti. Ai, nu, žiūrėjus, kad perkeliau štai čia. Man reikia turėti. Anksčiau žinokit jau. Lucky block. Ir reikia dropper. Dropperis gaminasi iš šito ir redstone'o. Ir kiek mes gali. Aš žinau, kad visų nenaudosiu. 27. O šitam, kad jau vieną, reikia 8. Tai 16. Tai laukit. Galima. Taip, atrodo, kad čia 5 reikės, man reikia. Tai tarkim, aš dabar sakau, kad mano matematinė dabar gyvėjimų kaip yra žiauriai lievi, būtų aš dabar labai tingiu skaičiuot. Jis čia yra gan lengva, bet aš dabar labai tingiu, ne aš neį tą susikaupęs, ir visiškai ne apie tą galvoju dabar. Aš nežinau, kodėl taip pat padariau. Reikia taip. Taip. Plaukit 5 dabar šitį. Ir kiek gaunas, jeigu šitą visą pidengiu, 4 gaunas. Nu, tai beveik pataik. Tarkim, būsim su keturiais, kad dabar auksų nelabai noriu šios išnaudoti, kadangi auksų jis gan yra sunku rasti, reikia labai daug ieškoti, kadangi jis yra gan retas, sakyčiau. Ir jis gan giliai būna. Tai aš geriau gal pasiliksiu kitam kartu, jeigu dar aš norėsiu kitam epizode, kad aš praktiškai čia lucky blokų, tai jo. Taip, to kam aš imu lanką, jeigu aš nepasiemu strėlių. Man reikia, aš tą lanką net neimsiu. O gal nežinau. Bendrai, aš žinau, ką man reikia pasiimti. Ir aš noriu pasiimti vis. Tai aš žinau, 5 šitus ir taip, bei taip. Man reikia dėl visako, aš tikrai dabar aš labai nemariu dėl to rizikuot, tai nes aš žinau, kad esu bandęs iš tų dalykus ir būna, kad atsiranda labai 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 daug kryperių aplinkų. Bet man pranašumo duoda džetekas, kad aš galiu išskristi, ten yra gėliai po žemė. Tai aš tos kryperius jeigu ir ištaškyčiau, bet aš labai nemariu ištaškyti. Tai jeigu būtų toks šansas, kad bus daug kryperių, kad man nesugadintų mano tos lucky blokų vietos, tai aš tiesiog greit persijungsiu į peaceful, kad atdingtų ir paskui vėl persijungsiu į. Aš nežinau, ko žaidžiu, atrodo normal, ant easy. Po to žodžiu ant easy, todėl kad ant normal būna tokie dalykai, ten tokie ugniniai šūdai, ten nuskiausi, kurie
trenkia žemę ir jie viską padega. O kadangi mano namai yra pilnai iš medžio visi, tai jeigu toks vienas šudelis, toks, nu, man prisiartint, toks vienas žmogus, tai tas pabaisė ir iš karto man jau viskas, aš man visam tam, tai vietai būtų jau viskas blogai, bet to, va, čia matot ta vieta, kur aš, kur buvo ta, tai sakytas, aš apačiai tiesiog apdengiau stiklu ir jo, aš debilas, aš debilas. Jo, džiai, smita, kad ten tiesiog toks, tokia vieta yra. Ir jo, ir čia aš turėjau būti pasidėjęs čestas, nežinau kur tas čestai dingo, kadangi iš čestų nelaimė už tiesų, bet aš nežinau kur jis dingo. Bet aš debilas, kad aš pamiršau pasimti pikteksą, kad ir paprasta. Ir jo. Na, bet aš žinau, kad aš vartu pasidarysiu dar vieną pikteksą, pikteksą ir čestą pasimėsim čia. Ir what the fuck, labai sulegino kart. Tu dink iš čia. Von, šalin. Gerai. Ir jo. Bet aš noriu sakyti, kad aš greitai metu vėl eisiu labiau su gyvūnais dirbt, negu dabar su žemiškai pašalinės dalykais. Bet, ai, sodinsim, medis, būtų medis man. Ir tai, galvoju, kad reikia dabar greit pasigaminti crafting table, bet čia šiek turėtų būti čest, aš nežinau, kurie dingo, ar gal aš kažkaip neįmanau net netyčia, bet dabar neatsimenu. The fuck, kas vyksta iš vietos, aš nežinau, bet kažkaip čia labai lagina, kažkas čia vyksta. Ir, plauk, dabar kiek gaunas. Vienas, nu, okay. Ir dabar plauk, taip. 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 Aišku, achievementą gavau ką tik. Kadangi jis jau mano achievementai buvo užbūginti. Žinai, kai restartinau tuos daiktus, tai mano visi achievementai praktiškai per naują vos ne. Ir už kadrą aš labai tingiu dabar susirinkti, bet koks skirtumas. Ir jo. Ar taip. Taip. Čia dėl visų koja, kad jeigu mano žinot, kai reikėtų kažkokios apie kiek sudaryti. Gerai. Tik dabar einam palaukti jie. Viskas. Aišku, šūdinas armuras, bet su eis. Ir štai čia mano lucky blokų kambarys. Aš mėgau, aš tai padariau, kad pavyzdžiui būtų vidurės, kad jis neiškristų į viršų, jeigu būtų kryperiai, kad aš galėčiau gan lengvai pabėgti. Ir pato man reikia dar vieno, dėl visa ko, reikia dar vieno gabaliuko šito, kaip visam. Gerai, ir ką, taigi bandom. Oh. Okay. Man lakrata. Ohohoho, gerai kenti, balam plakartą. Seriously. Ir dar kartą. O čia yra gerai, aš žinokit, čia yra gerai. Taigi, žinokit, šiam kartu dabar sugavosi su mūsų šitais Lucky Blockais kaip ir viskas. Taigi, aš žinau, gal kas kartą, kas epizodą, aš žinau, taip biškis su Lucky Blockais kažką pasidarysim ir šiam kartu mūsų Lucky Blockai davė šiai tokius dalykus. Ir man paveikslų. Ir jo. Ir štai praeitą kartą buvo geresnis, bet gavom emerald blokus, tai yra gan liuks. Ir gavau 9 emeraldus, aš turiu vieną emeraldą. Iš tikrųjų, aš nežinau, ką šito emeraldų galiu pasidaryti, bet aš galiu įsirašyti emeralds, ten tie armor emeraldų galiu įsirašyti, kur yra. Emeraldų, aišku, tie itemai skiausiai yra, bet aš tikrai nežinau, kokio modo ten jie vis. Prasme, aš žinau, kad yra tam tikras modas, kur duoda emeraldinius itemus tokius gerus, jam, kurie gaunamus enchantais, tas Captain Sparkles jais fumuoja. Bet aš prašau panašu, koks ten modas, jis net nelabai gilinaus. Bet, jo. Ir taip, gavom vieną emerald bloką, kurį aš dabar padarysiu į emeraldus. Ir šitą daiktą, obsidiją, įsumėsim. Čia dabar turim 10 emeraldų. Ir turiu dabar 30 TNT. Ir turiu aš porą tūsų daugiau. Ir gavau paveikslų. Tokio, gal pasikabinsi vieną paveikslą, bet nežinau kur. Na, jeigu čia. Ne, per mažas gal. Why not? Aš tik aš labai senai kažkada, kad ir bet kada buvau pasidaręs mane paveikslą, aš labai senai buvau pasidėjęs. Ir jo. Yeah. Taigi, šitas kaip ir baigta. Ir reikia čia padėti šitą padėti taip. Paveikslus galim sumesti visokiam su šūdu, tą tokį daiktą kambarį kaip ir. Bet aš turiu dabar 30 tintys, kai visai kažką ištaškyti iš tiesų galėsiu. Tai gerai, man reikia. O, kodėl aš tavęs nepadėjau? Bet tik turim šitą taip, gerai. Dabar palaukti man reikia šito, taip. Šito nereikia, bet gerai. Taip. Dabar kaip ir viskas. Dar kam aš šitus išėmiau, šitas taip ir turi būt. Šitų buteliukus reikia tik padėti ir manau viskas. Taip. Čia kas yra. Ir
Štai taip. Ir aš pamiršau, kaip pas mane buvo sudėlioti visi itemai, bet tarkim, bandysiu pataikyt. Why not? Why not? Gal pataikys iš tiesų, nežinau. Backpackas, šitas. Tarkim, man gerai taip, pavyzdžiui, yra. Ir kaip ir viskas dabar su šitais dalykais. Ir dabar kas yra dar vienas dalykas, ką aš noriu padaryti iš tiesų, tai yra. Reikia man šito, bet aš nežinau kiek, laukiu dabar. Ir 3 labai ir 2 ironai. 3 labai ir 2 ironai. Kiek aš tik labai. Aš žinau, kad aš visus savo labus iš tiesų išnaudojau, bet aš ant tų namų viršūnų labai daug reikėjo. Ir, bet esu, kad aš turėjau biškį stauno prisikepęs ir dar vienas lygis, kad aš noriu pastatyti per šitą būtent epizodą mano tą automatinę tą kaipyklę, ir aš kaip turėjau droperių 4, bet aš nesusivokiu. What the hell, sorry. Bet aš jau turiu nemažai redstone, sakiausiu, galėsiu kažkas padaryti iš tokio iš to redstone. Ir, nu jo. Ir kaip ir naktis darosi pabiškį, ir laukiu dabar. Bet gerai, aš tarkim, aš turiu tikrai stauno, gerai, va turiu beveik tiek, ir galim pasigaminti tų slabų. Tarkim, gerai. Su jais maždaug, su jais. Ir aš tą visą kabal stauną, paskui išsikepsiu į stauną, kiek šitą čestą. Man šitą reikės pasigaminti dar vieną daug čestų, gal per trečią aukštą ir pakelti visą šitą dar, iš tikrųjų nepasikils, man atrodo, čia liko tik pusę bloko, jo, nepasikils jį. Tai jo. Tada kažkaip reikės kitaip galvot, gal čia kažkaip reikės daug pratest chestų arba nežinau iš tiesų, bet gal. Irgi dabar dar irono. Vis 5 paimam. 45 ir kiek gaunas paimamas į 2? 22. Ir 20. Da, taip. Ir 19, ne 22, okei, okay. Okay, susivėliau. Lauk dabar reikia apie šitą ironą čia ir mano šitus sumėsiu štai čia. Ok, dabar man reikia susimėsiu mano armor standus, kai čia bus mano armor kambarys. Ir aš visų pirma pradėsiu dabar juos dėliuoti nuo čia. Taip, taip, taip ir... Gerai, 3 tai bus. Aš nežinau ką čia dėsiu, bet tarkim. Ir man muštų kambarį reikės pratesti dar tik čia žemyn reikės eit. Kadangi čia aš žinau, kad netilps kaip ir, nes aš to, jis man pikeklis kaip ir baginėjos. Tai aš jį norėjau, aš jį labai nenorėjau pabaigti, kadangi tai aš baigiau tiesiog momentu, bet aš tai vietoj, nu čia yra mano aparatas, tas redstone, tai čia buvo gan challenge'as toks, kad taip padaryt, bet jo. Ir taip pat mano visokiausių armorų kolekcija, kurią aš noriu surinkti visiškai visus armorus ir visiškai visus armorus noriu į ten sudėti. Ir kaip, aš jau turiu vieną kolekciją. Atrodo, šitą kolekciją gavau, ja, iš tada iš Lucky Blockų. Taip, lauk, čia mano bus special armorai, mano bus šitoj vietoj. Ir, tai pirmą kolekciją dėsim. Paprasčiausia bus štai čia. Nemaikia taip ir kaip ir taip. Gerai, turim mūsų pirmąjį armorą. Ir visų armorų yra labai daug. Ir kaip matot, lauk, čia reikia klė ir tuos rasminius, matot, pirmus tuos itemus kaip ir. Pavyzdžiui, mūsų kad ir default Minecraft yra šitų nemažai armorų, taip palyginus. Ir einant žemyn yra Mokryčias armorai, kaip matot, yra iš Mokryčias, dar yra šitų, tai skiausių su skorpionais, yra dar iš motentų armorus, pilno šitų. Tai kad armorkai yra kaip ir nemažai, iš to aš galiu pasigaminti tokius armorus, bet dar gal pasigaminsim, nežinau, kad prie kolekcijos prisidėt ir... Andrai, aš kaip ir negaliu pasigaminti, man galiu pasigaminti tuos... Laukiu TNT. Galiu tinti pasigaminti armorą, bet nelabai noriu tinti dabar savo anteną. Ir galiu flavą. Ir... Aš galiu kaip ir neturiu, kaip matot. Tai... jo. Fire. Čia jis yra labai... Fire tas labai geras šis tas plaitas. Pavyzdžiui, kai tu eini pro šalį, tu padegi visus. Tai čia yra labai geras būdas gauti keptos mėsos iš tiesų, bet... Bet man reikalingas klangai jetpackas, aš nelabai noriu nusimti. Čia jis yra daug labai gerų dalykų, sakiausia. Lapis sauvams. Jo. Ir jam. Kaip manau, čia yra labai daug fainų dalykų, bet aš šitų norėčiau persigvinti rumblį, tai kas čia face, facades, broken, no, what, facades, žukti, bet... Ok, ir kas čia buvo, diamond, ai, diamond, ar pipas. Visų mes turim labai skiausia daug potionų, ypač, ir, ja. Ir turim nemažai, kaip jisai. Štai va, daiktų, iš Buildcrafto, iš to aš su Buildcrafto nelabai pradėjau ką daryti, bet kažką noriu pradėti daryti.
Ir man reikia iš tų iron chest galima pasigaminti, bet aš dabar... Aš nežinau, ką jį ten dėsiu, bet aš pasigaminsiu maždaug porą iron chestų. Ir... jo. Bet to mes turim cave, tiksliai mes turim biškį cave skorpionų, kurie yra užbuginti, ir šitą galima pridėti prie mūsų armorų kolekcijos. Taip pat yra šitie, yra goldai, iron, diamonds. Man atrodo, kad keturi ir dar yra chain. Čia reikės dar biškį kambarį daryti, ir mes turim dabar pirmąją kaip ir skorpiono dalį. Aš ne, čia bus skorpionai. Man atrodo, jie yra keturi, čia bus skorpiono, ar man yra visi keturi. Ir paskui aš leisiu dar čia žemyn, po aš jau padarysiu tokį kambarių ir... Tau šitokį patys identiškai bus kambariai, bet tada tokį žemyn. Arba. Tiesiog čia biškai paėsiu šoną ir biškai bus kažkaip tai... Nelabai žinau, kadangi čia su... Aš nesu čia labai giliai po kalnų, kad tai kadangi... Čia yra mano antras duris. Jeigu aš dabar kasiu ten iš šoną, tai gali būti, kad aš netyčia išlysiu kažkur po šitą kampą. Aš turėsiu leisti biškai žemyn, arba maždaug tada žemesniam lygiai galėsiu biškai apskristi, neskristi furlam. Tada aš skirdau, galėsiu apeiti ir apžiūrėti viską. Pa, čia yra mano iron duris. Shit. Kuriais yra į lauką veda, jo. Ir maždaug kaip ir viskas, bet turim armor stand. Toms nori pasigaminti, ką jau sakiau, tai nori būti iron furnace. Turim išsimti šitą kambarį, reikia miškai pedą daryti. Iron, sakau, fuck, aš nusišneku iron. O tą matinę furnace reikia pasidaryti, ne iron. Ok. Kažkai miškai pagalvot. Laukiu, pasimam XP. What? Ar čia mano pikeksas toks OP, ar čia nu tikrai taip greit kasa? Ok. Norėk laukti, šiaip tai reikia čia pasidaryti visą tai. Tokį šlabų turiu, kaip žinau, ir. Nėra taip labai sunku, bet norėk palaukas, kaip čia galima padaryti visą šitą dalyką. Bendrai ne, tegu būna, eina, tegu. Dabar. Na, turim automatinę kepyklą tam mūsų daiktų. Manau, žinau, kad jis kaip ir liuks ir aš dabar nežinau, ar man reikia maitinti visiems tik arbūzus ar gal pasigaminti duonos. Jis turi nelabai įsivaizduoja, kaip aš noriu padaryti, bet... Bet... So yeah. Taigi, manau, kad šiam kartui kaip buvo kaip ir viskas, aš kaip ir labai daug, kad aš taip visuo nepadariau, išskirtu antagasą, kas yra labai liuks. Automatinė kepyklą atidarėm porą lucky blokų, porą padarėm aprodžių šitus, vis turėjau armor standų, kaip matos, ir... Manau, maždaug kaip viskas ok, bet čia labai tas paveiksmas, man įdomu, atrodo, reikia čia dar vieną torčią. Ua, žymėjau. Ir jam. Ir Jo, tiksliai. Taigi, ten dar kažką pasiūlyt, ką aš turėčiau daryti per kitą epizodą, kadangi man kaip ir idėjos labiausiai baigęs, aš dabar aš ketinu eiti į nederį kažkurį epizodą. Ir ieškotis ne tas kals, nebent gausiu iš lakį bloką nether, patį udvery tai yra. Ir man nereikės net ieškoti galvų, kad gaut. Tai jeigu gaučiu kortį iš spidery, tai tiesiog gautumėm tą beaconą, iš beacono būtų tas mum efektai ir būtų labai liuks. Ir bet to aš dar ateityje, aš nežinau būtent kada, bet aš planuoju dabar eiti į ten toliau biškį, tą vandenius ir paieškoti delfinų.
ir delfinai būtų man pakeisti valtis ir galėtumėm paskui jais, aišku, plaukti. Tai jeigu aš noriu, kad kitą epizodą eičiau kažkur plaukot per jūras ir ieško delfinų ir ryklių, aišku, tai ja. Tai aš dabar už kadro dabar, aš nežinau, dabar tikriausiai eisiu ieškotis dar. Tikrai nežinau, būtent kokį ten palaukit sekundę, reikia taip, ir eisiu ieškotis dabar tų endermenų, kad gaučiau iš tų širdžių. Bet reikia man dabar vėl sulaukti nakties ir... Bet reiškia, tiksliai. Aš turiu tą gilaiko šalmą, tai man tai žiūri, iš tų padeda kartais. Jeigu aš aišku nevau mirštu, bet ja. Tai aš nežinau, kad viskas, ačiū dėmesį, su jumis buvo dvi ir... Viso gero.